Tai yra čia, kai nesiseka, tai nesiseka. Bent jau tokia laimė yra, kad greičiausiai su varikliu viskas ok, bet... Tokia pieva, blem. Ta prasme, priešais važiavo mašina manęs, iššoko į perėją ten su dviračiu, šis toks lempinis užsižiūrėjęs į nežinia kur. Nu, čia aišku, pagal taisyklės, tai čia kalti tie, kas nepraleidžia per perėją, bet esmė, kad, nu, žodžiu, iššoko belė. Tada priešais tas kalė ant stabdžių, aš irgi kaliau ant stabdžių. Nu ir žodžiu, nespėjau sustoti ir įkaliau. Tokia pieva, blema. Aišku, aš kaltas, bet tai tik tai, kad visiška pieva. Aišku, čia dabar nieks nemirs šitas Starlito projektas, bet su šitu kėbulu tai neblogas visai smūgis buvo. Aišku, į Volvo dar kai mūrinį, tai tas pats kaip į sieną. Visiška šūduva. Ir kas svarbiausia, tai gali atsitikti su bet kokia mašina, nesvarbu, su 30 galėjo lygiai tas pats atsitikti. Ką veikti? Ir tik spėjau suvedimą padaryti prieš kelias valandas. Žodžiu. Tai dabar principė yra taip, kad kaip žinot, Starletas dar pagal video ten visus tai jisai dar nevažiuoja. O čia jau jisai važiavo ir jau nevažiuoja. Tai žodžiu, po šito video sukelsiu po biškį tos video ten to progreso viskas kaip ten iki dabar įvyko. Ir tieko, nežinau, žodžiu, kada čia kaip kas prieis, kada pribręs vėl. Žodžiu, čia tokia dabar man nevilties akimirka, kaip tik, kaip sakoma, ant karšto viskas. Tai save keikiu visokiais žodžiais, kokiais išeina ir panašiai, bet nu, kažkoks vat yra pas mane prakeiksmas, ar tai durnumas kažkoks, ar trūkstama kažkokia tai chronosoma smegenyse, kad aš turiu kas kažkiek laiko vis tiek padaryti kažkokią nesąmoningą, debilišką avarijukę. Tai čia tokia pati stambiausia iš jų buvo, bet ta prasme, vat, grinai dėsningai, kas kiek laiko, tvarkingai viską padarom, vat, ir aš niekaip nesuprantu, kaip kiti žmonės, ta prasme, per visą savo gyvenimą sugeba nepadaryti jokios avarijos ten ar ten, žodžiu. O man, vat, eina jos ir viskas, kaip daryk, ką nori, atrodo. Ta prasme, nu, nežinau, nu, gal čia, kaip sakoma, faktai atspindi kaip realybė, tai aš esu kažkoks tai gaidiškas vairuotojas ir ten, nežinau. Bet, nu, aišku, save negali įvertinti, tai atrodo čia normaliai viską darai, bet žodžiu. Dabar jeigu ir su 30 kažkas tokio įvyktų, nu, tai tada jau pizdės būtų. Jau tada tai nežinau, šis ką daryčiau su savo gyvenimu, nes, nu, to prasme, va, čia dabar pagavot mane, galima sakyti, ant tokio, kur biškį permastau savo gyvenimą, ką aš darau negerai ir kas kaip yra ir kodėl taip yra, tai žodžiu. Čia, bet nieko, praeis, kitą dieną gal bus geriau jau. Nu, žodžiu, niekur nedingsiu aš čia, viskas čia judės, manau, pirmyn, tik tai, kad reikia biškį dabar pergyvent. Ir ką darysim, žodžiu, koks esu, toks esu, tai nežinau, turiu ir atsiprašyti iš dalies jūsų, dėl nesąmonių, kad dabar čia viskas čia taip fainai ėjusi ir iš jūsų tokia parama dalė kokia visam šitam projektui yra planai ir anksčiau. Ir visą kitą ir taip toliau ir panašiai, o čia aš tokį šūdą veliu, tai žodžiu, yra žodžiu kaip yra šūdinai biškiai, bet būna ir blogiau, nieko čia tragedijos, šiaip čia biškiai tokių perversumų vyksta pas mane gyvenime, tiksliau bandau padaryti tuos perversmus, ir jeigu jie pavyks, tai tada aš jums viską pranešiu, bet esmė, kad daug visko vyksta ir... Ir blogo, ir gero, ir gero, ir blogo, ir taip pat reikia supranti laikytis, tai žodžiu, laikomis. Tai tiek žodžiu. Lukas Grybukas.